Sveiki, gerbiamieji žiūrovai. Šiandien mes turime nuostabų reportažą apie nuostabiąją porą Olesiu ir Gundę. Jie susipažino nuostabiai paprastai skardžiuose. Olesis viso labo metus be perstojo kiekvieną sekmadienį spoksojo į Gundę ir mąstė apie jo visuose spanuose. Galiausiai, Kuprelis subūrė visą chorą tam, kad tik pamatytų Gundę. Tai choras sukurta tiesiogiai Gundei. Argi tai ne meilės stebuklas? Galiausiai, vieną tylią naktį, Gundė išdrįso prisipažinti meilėje. Ir tas Kuprelio vargonas skambesys ėmė skambėti jų meilės kupinose širdyse. Jų slapta sėkmės, gražuolės ir pabaisos istorija supurtė visus skardžius. Sveiki, apie ką reportažas? Apie Gundę. O, rimtai, kągi mano mergytė padarė tokį nuostabaus? Ne, apie Gundės ir Kuprelio istoriją. Sakaujat? Argi tai nėra tokia nuodėminga, gundanti Gundės ir Kuprelio meilė? Toliau apie ją kalbėsime po trumpos pertraukėlės. Likime su mumis. Lenkų jaunikaitis jau šiandien su 20% nuolaida, parašius ir užsakius tik per šias 3 dienas. Turite baisų vaikiną, kuriam nepritaria jūsų tėvai? Esate išsilgę nekuprotos nugaros prisilietimo? Turime jums puikų pasiūlymą, kurio galėtų atsisakyti tik visi sąžiningi ir ištikimi žmonės, ne jūs. Deja, neatsisakėte. Ypatybės. Greičiausiai jo nesate matę nuo savo vaikystės. Patrauklus ir labai įdomiai to patrauklumu manipuliuojantis vaikinas. Nors reklamą rodome Lietuvoje, prekį atsimti galėsite tik Lenkijoje. Suskite numeriu 1833 žinutę tekstu Gundė su Gundė 2 ir gaukite šį žavų Lenkų jaunikaitį jau rytojus naktį. Kokia keista reklama, Kuprelė, tiesa. Gal gali... Aš ištroškau, Kuprelė, gal gali atnešti vandens? Gerai, brangioji. Sveiki, ar 1833 paskambinu? Rytoj naktį? Gerai. Ačiū. Gundė, kas čia buvo? Ar norėtum rytoj susituokti? Tu rimtai? Nori tuoktis? Tu juokauji. Taip, kad išvažiuot, Kuprelį, į kitą, į tuktuves. Varom, Gundė. Sveiki, mėlyjei žiūrovai! Šiandien turime dar vieną nuostabų reportažą apie žmogų sėdinti menyje ir metus prabuvusi medžio drovėje, paskui važiavusi į Jeruzalę, tačiau nėra aišku, ar jis važiavo į Jeruzalę, ar vyksta. Aš pasiduodu. Kas čia per reportažai? Pirma kažkokia Gundė, o dabar va...
Kažkokia žievė, drevė, Jeruzalė. Kas čia iš vis vyksta? Visiškai per karantiną. Per karantiną, neturi ką sakyti. Nu tai ir kalba, kad apie visus, apie visus dalykus, visiškai nesvarbu.